Labą dieną visiems, malonu tikrai matyti taip gausiai susirinkusius. Malonu, kad domitės, kad ateinate ir tikiuosi, ši informacija gauta, išgirsta tikrai jums padės ateityje naudojantis internetu ir jo suteikiamomis galimybėmis. Esu Kauno apskrities vyriausio policijos komisariato, viešosios tvarkos valdybos bendruomenės pareigūnų veiklos skyriaus vyresnioji specialistė Jovita Juršytė. Ir šiandieną, kaip jau minėjo, tęsime mokymų ciklą senjoram, tai kaipgi saugiai bendrauti internete. Nes tikrai jau šiais laikais mūsų nebestebina, ar ne, labai daug visko persikelia į viešą erdvę, kad patenkinti mūsų poreikius ar ne, tiek bendravimą, tiek apmokant kažkokias paslaugas ar ne. Viskas įmanoma šiais laikais neišeinant iš namų ir viską galima daryti viešoje erdvėje. Todėl nepaslaptis ar ne, kad nesnaudžia ir kibernetiniai vagys, kibernetiniai nusikalteliai ir tikrai tų nusikaltimų su metais vis daugėja. Jie tampa vis išmanesni, gudresni ir mes turime žinoti tam tikrus saugumo reikalavimus. Taip kaip mes bandome apsaugoti save, savo artimuosius, savo turtą, mes turime žinoti, kaipgi imtis kokių veiksmų, kad apsaugotume savo duomenis esančius ir interneto erdvėje. Kadangi yra ir dirbančių senjorų, ar ne, yra, kurie tik tai laiką leidžia, pramogauja, ar ten moka mokesčius, ar ne, atlieka būtinus savo poreikius, kurie naudojasi tik internetu, kiti prižiūri anukus ar ne, bet irgi turi žinoti, kągi tas mūsų anukas veikia ir ar ten jisai nenuklaidžiojo ar ne ten, kur nereikia. Todėl gal pirmiausia apie tai, kaip reiktų elgtis internete dirbant, bet taip pat patarimai tinkantis ir laisvalaikiu. Su kokiais mes pavojais dažniausia susidurime? Kad kompiuteryje esantis duomenis gali būti pavogti, jeigu mes nenaudosime tam tikrų apsaugų. Jas aptarsime vėliau. Taip pat, jeigu mes naudojamės paslaugų paskyromis ir lygiai taip pat nežiūrime, kur einame, neįsidėmėme, kur paspaudėme įsiminti mygtuką ar ne, mūsų duomenys įsisaugojo, tai vėlgi gali būti sekantis, kas nors atsisėdęs ar ne po mūsų prie kompiuterio, jeigu tarkim tai yra naudojatės viešojo bibliotekoj, gali tais duomenimis pasinaudoti. Taip pat gali būti pasisavinta jūsų tapatybė. Tai tą minėjau jau anąsykį, kas sudaro mūsų tapatybę. Daugelis galvoja, kad tai yra tik vardas, pavardė, mūsų asmens kodas, tai tikrai toli gražu taip nėra. Tai be abejo sudaro šie duomenys, bet taip pat gimimo data, mūsų telefono numeris, mūsų elektroninis paštas ar ne, taip pat mūsų piršto antspaudai ir taip toliau. Taip pat labai reikėtų, akcentuoju šitą dalyką, stebėti, kokius duomenys keliate apie save į viešąją erdvę. Nes kartais net nesusimastome, kiek daug patys apie save ištransliuojame, kartais to ir nenorėdami, ar ne? Ir mus tokiu būdu, tai žinoma, yra trunkamasis procesas, stebintis asmenys ar ne tretieji gali tą informaciją prieš mus pasinaudoti. Tarkim, nusipirkote kažkokį tai daiktą, ar ne, automobilį, nusifotografavote, įkėlėte į viešą erdvę, jau ar ne, matosi ir valstybiniai numeriai, ir automobilis. Kažkur fotografuojatės namuose, kur yra už nugaros ten brangios vazos ar kažkokie brangus paveikslai, dar kažkas, ar ne, įkėlėte. Jau tą informaciją renka, vadinasi, jūs, ar ne, gan pasiturinčiai gyvenate. Po to mato, kad tarkim, po 2 savaičių įkėlėte, kad jūs kažkur atostogaujate.
Atostogauja, na, kaip pavyzdys, kažkur Klaipėdoje, Nidoje, tai vadinasi, jūsų nėra namuose ir jūs tikrai neatvažiuosite, ar ne taip greitai. Yra tikimybė vagim tuomet įsilaužti. Ir daugelis tokių vat momentų, ko mes kaip ir ar ne tuo metu nepagalvojame, bet gali mums grėsti ar ne ir užtraukti pavojus. Taigi, tokiu būdu galime mes nukentėti ir materialiai, ir jūsų naudojamos kompiuteris gali tapti įrankiu įgyvendinant nusikalstamas veikas. Taigi, reikėtų nuo kogi pradėti, kaip saugiai dirbti internete, kaip saugiai elgtis ir bendrauti. Tai žinoma, nuo pačio paprasčiausio dalyko, tai yra mūsų slaptažodžio. Mūsų asmeniniai kompiuteriai turėtų būti irgi lygiai taip pat su slaptažodžiu, kad kiekvienas iš karto atėjęs ar ne, negalėtų patekti į mūsų duomenis. Žinoma, kurie labai nusimano yra pažengę tose srityse, tai ne taip sunku juos nulaužti, bet yra vienas toks paprastas dalykas, ar ne? Atsidarant kompiuterį ar tiesiog prie jo prisėdus, norint pasijungti, iš karto ar ne matosi, kad yra slaptažodis. Kol jį spėlios, bandys nulaužti ir panašiai, tai užtruks ko? Laiko, ar ne? O laikas mums yra išties labai svarbus. Tarkim, jūsų nėra namuose, matosi, kad ten kažkas vaikšto, kažkas maigo, ar ne? Jau kaimynas galėtų sureaguoti ir iškviesti kažkokią pagalbą, ar ne? Tai tas slaptažodis irgi yra tikrai labai reikalingas. Dabar apie tuos pačius slaptažodžius, kur mes naudojame tiek prisijungiant prie paslaugų teikėjų, ar ne, tiek bendraujant socialiniuose puslapiuose, tai neturėtų būti vienas ir tas pats slaptažodis. Jų turėtų būti bent du arba trys, ar ne? Ir juos susigalvoti ne tai, kad jie man kažką reikštų, ar ne, bet stengtis, kad kažkokie būtų tai pašaliniai žodžiai sudarantis, kaip rekomenduojama iš kokių 8 simbolių. Tai turėtų ir būti ir skaičiukai, dar kažkokie galbūt klaustukai, ar ne, ir rekomenduojama juos keisti arba tam tikrą vieną ten skaičiuką, ar ne, kas 2 mėnesius, kas mėnesį, bet jokių būdu nepalikti visų tokių pačių prie jūsų visų prisijungimų. Dažniausia naudojamas slaptažodis yra tiesiog elementarūs skaičiukai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tai žinokit, tą slaptažodį dažniausia sutinkama ir tą slaptažodį dažniausia ir veda. Čia aš galbūt norėčiau prie tokio netgi humoristinio palyginimo, bet tikrai puikiausia viską atskleidžiančio. Klausyk, o koks tavo kompiuterio slaptažodis? O tu niekam nesakysi? Nu, alio, aš to ką atrodo, ne iš šitos planetos? Gerai, 147,07. Čiagi ne tavo gimimo data. O ką čia reiškia? O tai ką turi būti būtinai gimimo data? Nieko nereiškia. Nu taip, bet tai kaip tu gali rinkti slaptažodį, kuris tau nieko nereiškia? Tavo paslaptį saugo bereikšmės skaičių kombinacija. Nu tai žinok, čia tas pats, kas kosmetiką laikyt, nežinau, kokiam kiaušiniu dėklę. Nu gerai, tai koks jau tavo tas slaptažodis? Mano ypatingas. 1, 2, 3, 4, 5. Ir kągi jis reiškia? Ar tik nemeilužių skaičių? O tai ir nemeilužių skaičių. Čia yra pritupimų skaičius, kuriuos turiu padaryti prieš pasinaudodama kreditinę kortelę. Čia yra tokia prevencinė priemonė nuo išlaidumo. Ha, ha! O tu žinojai, kad 1, 2, 3, 4, 5 yra pats populiariausias slaptažodis pasaulyje? Tu ką, rimtai? O kokie dar slaptažodžiai populiarūs? Žodis. Slaptažodis. Oh, šitą naudoju Facebook'e. ABC 1, 2, 3. Šitas nuo mano pašto. Aš tave myliu. Ui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
šitas mano pats slapčiausias laiptinės durų kodas. Jėzus. Akurat, ir Jėzus yra labai populiarus. Tai ką man dabar daryt? Draugė, turi sugalvoti tokį slaptažodį, kurio Lietuvoje niekas nevartojo ir nevartos. Tai pavyzdžiui, kokį prisikiškę kopustę liaudamą. Per jumorą ar ne, bet iš tikrųjų pasakė visą tiesą. Dažniausiai mes renkame slaptažodį, kurį, na, tikrai įsitikinę, mes nepamiršime ir bet kada ar ne galėsim pasijungti. Bet taip galvoja kiekvienas žmogus. Ir lygiai tas pats. Siekiant įsilaužti ar ne, prisijungti prie jūsų duomenų, taip ir yra dažniausiai vedama. Jūsų gimimo data ar ne, kur, tarkime, puikiausia galima aptikti kaip pavyzdys, jeigu naudojotės Facebook paskyroje, nes ten prašo įvesti ar ne, nors tai nėra būtina. Tuomet, va, tarkime, ne, žinant, tai prisėdama ir suvedama, o atitiko. Kaip jau minėjau, tas tradicinis 1, 2, 3, 4, 5 ar ne iš eilės, ABC ir panašiai. Tai tikrai šitų paprastų nenaudokit, nes naudojasi vos ne kas antras. Sugalvokit savo ir sakau, kas mėnesį, kas du, pakeiskit bent jau po vieną kažkokį tai simbolį. Ir jokių būdų neusirašinėkite tų slaptažodžių ir nenešiokite piniginėje ant kažkokio paprasto lapelio, kur galite netyčiai išmesti ar ne, traukiant pirštinę kažkokią iš kišenės ar panašiai. Tai dabar permastykit visi. Ar tikrai patikimi jūsų slaptažodžiai? Per didelis atvirumas internete kelia grėsmių. Kaip to išvengti? Ar žinojai, kad kasdien internete pavagiama daugiau nei 4 milijonai privačių duomenų? Tačiau dalį svarbios informacijos nieko neįtardami programišiams atiduodame patys. Tai vaikystės pravardė, gimimo data, adresas, telefono numeris ar augintinio vardas. Tikrai nieko keista, juk šią informaciją žmonės dažnai naudoja kurdami slaptažodžius. Viešai dalydamėsi duomenimis tik padedame ilgapiršiams prisijungti prie asmeninių paskyrų internete. Taigi trumpai, ką turi atsiminti, norėdamas naršyti saugiai? Sutvarkyk asmeninės Facebook'o paskyros privatumo nustatymus taip, jog tai, ko užsisakai kavinėje ir kur atostogauji, būtų matoma tik draugams. Stenkis atskleisti kuo mažiau savo duomenų arba nežymiai juos pakeisk. Kas kart viešindamas ką nors apie save, atsimink, kad internetuose atsidūrus informacija čia lieka amžiams. Sėkmės! Taigi, slaptažodis tikrai turėtų būti ne apie mus kažkas, kažką nusakantis ar ne, o visai su mumis nesusijęs. Tęsiant toliau, ar ne? Naudojantis nuosavų kompiuterių, dažniausiai na, darbo vietose, be abejo bibliotekose, kitose įstaigose, tai tie kompiuteriai visuomet turi antivirusinės sistemas, jos yra sertifikuotos, jos yra nuolat prižiūrimos, atnaujinamos ir panašiai. Tačiau su jūsų asmeniniais kompiuteriais taip nėra ir turite jūs tuo patys rūpintis, ar ne? Laikos nuo laiko atsiranda vis tiek naudojantis ir internetu įvairių virusų, nuo kurių reikėtų apvalyti sistemą ar ne, ir mes turime kartas nuo karto ją vis nešti meistrui, specialistui atnaujinti, ar ne, kad mūsų lygiai taip pat duomenys asmens nebūtų kažkur tai panaudojami, nebūtų jais disponuojama. Kas liečia įvairias programėlės ar ne, irgi turėtume atkreipti dėmesį prieš atsisiųsdami, na, kurių mums reikia mūsų poreikiam ar ne, įvertinti, pasiskaityti rekomendacijas, pasiskaityti komentarus, ar tai tikrai jos yra legalios, ar nėra kažkokios piratinės, ar ne, ar įsitikinti, na, įvertinti, ar jų tikrai mums reikia. Ir tik tuomet siūstis, sakau, pasikonsultavus, kad nebūtų iš kažkokių mėgėjiškų failų ir taip mes sumažinsime irgi riziką prarasti savo duomenis, savo kažkokius mums reikalingus failus.
Kaip jau minėjau, labai labai svarbus dalykas, visur jungiantis, dažniausiai kur jungiantis pirmą kartą, tai visur iškrenta tokia lentelė, kad ar įsiminti jūsų duomenis. Tai jokių būdų nespauskite taip, nes įsimins kompiuteryje ir, kaip jau minėjau, baigsite savo darbą, išeisit ir kitas prisėdęs tikrai laisvai galės patekti ir pasinaudoti jūsų duomenimis. Ir visada, kas liečia kažkur registravimasi, yra, kur privalomi duomenis, tai žinot, pažymėti snaigute. Jeigu nėra ir vis tiek dažniausiai anketinių klausimų būna daugiau prašančių jūsų duomenų, tai ten ir nežymėkite, ar ne, kur privalomai nereikalauja. Neperteikit per daug apie save perteklinės informacijos. Taip pat jau naudojantis elektroniniais paštais, socialiniais tinklapiais gauname išties daug įvairių laiškų, ar ne? Dažnai jie būna reklaminio pobūdžio, dažnai skelbiantis kažkokias akcijas, nuolaidas ar panašiai, bet pasitaiko ir tokių, ypač iš užsienio puslapių, kad siunčia mus, kad mes laimėjom kažkokioje loterijoje, ar ne? Tai iškart natūraliai mums turėtų klausimas kilti, ką aš galėjau laimėti, jeigu aš niekur nedalyvau, ar ne, neužsiregistravau. Tai į tokius laiškus nederėtų atsakyti. Retai ten būna stengtasi nukopijuoti, išsiversti ir net netaisyklingą lietuvių kalbą, kad jūs laimėjote ten ar ne su klaidom, informuoja, kad susisiekit su mumis, pateikti numeriai, elektroniniai paštai, tai be abejo jiems atrašinėti nereiktų. Kartais būna prikabinta įvairių failų, tai jų taip pat atidarinėti nereiktų. Jeigu įmanoma iškart ištrinti, neatsidarius net laiško, o jeigu ne, tai atsidaryti, bet iškart ištrinti, jokių būdų nežiūrėti failų prisektų, nes tai lygiai taip pat gali būti kažkoks virusas ir nulaužti jūsų slaptažodžius ir tą galit pastebėti net ne iš karto, o tik po kelių dienų ar savaičių. Taip pat yra toksai dalykas, kaip mes naudojamės, norime nuėti kažkokį puslapį internete ir jo neprisimenam, ar ne? Tai derėtų susivesti arba į taip vadinamą Google paiešką, arba tiesiog pasiklausti galbūt žinomo, ar ne. Mačiau draugę, liktai naudojasi, tame puslapyje buvo, aš niekaip neprisimenu, kaip čia vesti ir reikėtų pasitikslinti. Nes kartais matote, ar ne, viena kažkokia praleista raidelė gali reikšti visai kitą puslapį. Ir jeigu mes nueisime ten ir prisiregistruosime, vėlgi vesime duomenis, kažko ieškosime, naršysime, ar ne, apie kažkokius asmenis kaip pavyzdys, tai vėlgi galime patekti į sukčių pinkles ir iš mūsų gali išvilioti informaciją. Taip pat ypač būkite budrus naudodamiesi, kas liečia jūsų pinigėlius, elektroniniam bankininkystėm, visokiais pavedimais ir panašiai. Tai netlikinėkite operacijų į neaiškius kažkokius puslapius, mokėtojus. Labai rekomenduojama, kai perkama kažkas internete, ypač iš skelbimų ar ne, tai nekalbu apie konkrečias vien elektronines parduotuves, bet kalbant apie asmenį iš skelbimų, kaip yra, dar prie to prieisime vėliau, kaip skelbiu LT puslapiai, kiti įvairūs ar ne, kad ką nors parduoda, na, jums tas aktualu ir kiti puola pervedinėti didelę sumą avanso. Taip pat neretas atvejis, kai nukenčia. Geriausia, ar ne, minimalią sumą, jeigu to būtinai reikalauja pervesti, o vėliau tik tai atiduoti visą arba iš vis tartis, kad bus sumokama tik tada, kai gausite savo tą prekę, savo pirkinį. Jokiu būdu nepervedinėti iš anksto, nes tuomet žmonės nukenčia, kaip pavyzdys, perka kažkokį automobilį, traktorių, telefoną ar kažkas, ar ne, tuomet
tas asmuo dingsta, su juo neįmanoma susisiekti telefonu, be abejo, jisai arba daugiau ir nieko nebūna atskleidęs, arba rašant kažkokius elektroninius laiškus, taip pat tampa nepasiekiamas, rodo, kad tokio pašto net nėra ar ne ir panašiai. Tai čia tikrai raginu neapsigauti. Taip pat nesidalinkite savo interneto paskyrų prisijungimo duomenimis. Tai tą mes kaip ir aptarėme jau, ar ne? Jeigu taip nutiktų, kad kažkas ar pasinaudotų jūsų duomenimis, ar turite įtarimą, kad galbūt jūsų nuotrauka ar nematoma, kad sukūrė kažkas kitą anketą, atpažįstate ar kažkokį savo artimą ar pažįstamą, tai visų pirma reikėtų informuoti to puslapio administratorių. Visuomet yra jisai nurodomas kontaktuose, kad galimai taip galėjo įvykti ir žinoma, tą gali perduoti informaciją teisėsaugos institucijom. Jeigu manot, kad tai yra tikrai pavojinga ir gali jūsų duomenys jau yra pavogti ir pasisavinti. Tai tikrai nelaukite tos paskutinės minutės. Taip pat ypač labai svarbu, kad nespaustumėte internete ant iškrentančių langų prisijungimo ar ne savo duomenų, arba kad jeigu yra užblokuota, nebandytumėt vesti vėl, tą galite padaryti susiekus su administratoriumi, ar ne. Taip pat rekomenduojama, dirbant su kompiuteriu, ypač jeigu tai yra ne jūsų kompiuteris, naudojatės bibliotekos ar ne, kad nepalikite savo failų. Jeigu kažkam siuntėte laišką, kažkokį rašėt, pildėte prašymą, tai tuomet tikėtina galbūt, kad jis jums bus reikalingas ar ne, tai darykite kopijas. Tačiau jokių būdų nepalikinėkite kompiuteryje, nepamirškite ištrinti. Lygiai tas pats yra ar ne, gal jūs ir nuo ekrano jį ištrynėte, bet taip pat patikrinkite visada šiukšliadėžę, kad ir ten nepaliktumėt savo duomenų. Ir iš šiukšliadėžės ištrinkite, nes gali, kaip jau minėjau, vėlgi po jūsų atėjęs vėl pasinaudoti. Labai svarbus dalykas, būnant internete ar ne, tinkamai, jeigu dalyvaujate diskusijose ar ne, ar tiesiog elementariai po straipsnių publikuojimų norite pasisakyti, be abejo, tokią teisę turite, tačiau labai reikėtų pasvarstyti, ką ir kaip sakote, išreiškite, nes nuomonė internete gali užtraukti ir tam tikras atsakomybės. Taigi, kaipgi saugiai bendrauti internete, tai reikia turėti galvoje, kad ta informacija bus jūsų prieinama. Ir ką dar noriu akcentuoti, ko dar nepaminėjau, kad kiti galvoja, kad įkėliau į internetą kažkokią informaciją, na, ar ten nuotrauką, ar kažkuo pasidalinau, vėliau nereikalingai ištryniau, tai žinokit, kad tą informaciją ištrynėt, bet neištrynėt visai iš interneto atminties internetų failų ir ją galima išties surasti. Na, ne kiekvienam, bet išties nusimanančiam, tai tikrai. Kitas svarbus momentas, kad kas liečia socialinius tinklus, socialinius profilius, prieš priimdami kažką į draugus, bendraudami, tai tikrai pasižiūrėkite, ar tai yra tikrai jūsų draugas, ar tai nėra kažkokia fiktyvi tik tai anketa. Peržiūrėkite, na, duomenis, kiek yra nuotraukų, kiek yra draugų, ar tikrai yra pažįstamas ar ne veidas, ar yra daugiau pažįstamų asmenų ir su bet kuo tikrai iš karto į tą vadinamą kontaktą neikite, nes yra įvairių situacijų, kai žmonės tiesiog nori susibendrauti ar ne, ir vėliau po truputį iš jūsų asmeninius duomenis išgauna ir vėliau bando jais pasinaudoti.
Taip, tai apie nuotraukas pauskau, o dabar norėčiau plačiau, kaipgi reiktų bendrauti internete, kaip jau minėjau, reiškiant savo nuomonę ir kogi verčiau reikėtų komentaruose, forumuose, diskusijose nedaryti. Tai be abejo nerašyti smurtą skatinančių komentarų, tai yra išties ir jautri tema, ar ne, kas liečia tiek ir vaikus, tai reikėtų vengti ir jokių būdų neįžeidinėti, nes yra taikomos atsakomybės tai dėl tautinių, religinių ar kitų mažumų, tai irgi yra jautrios temos, tai yra nežeminti asmens garbės ir orumo. Taip pat neskatinkite rasinės, tautinės, religinės neapykantos, nesityčiokit ar ne vieni iš kitų, sakau, tą nuomonę, tam ir yra, ne, forumai įvairios diskusijos rengiamos, kad išreikšti savo nuomonę, bet, sakau, derėtų pasvarstyti, kad neįžeisti kito žmogaus, tinkamai parinkti žodžius. Taip pat nekursyti, nediskriminuoti asmenų dėl jų lyties, seksualinės orientacijos, rasės, socialinės padėties, tikėjimo ar jų pažiūrų. Piniginės baudos, teistumas, konfiskuota kompiuterinė technika ir vieša gėda. Tai kaina, kurią už netinkamą internete reiškiamą nuomonę, jau sumokėjo 10 vartotojų iš Lietuvos. Tai nereiškia, kad reikia tylėti. Tačiau gerbti kitus žmones, netgi tuos, su kuriais nesutinkame, būtina. Geras komentaras taikliai papildo, nepiktai pajuokauja ar išreiškia nuomonę. Tačiau neįžeidžia, nepažemina kitų vartotojų ir neperžengia įstatymų ribų. Visgi virtualioje erdvėje dažnai pasitaiko kitokių, šiurkščių ar smurtą bei neapykantą kurstančių pasisakymų. Žmonės kažkaip išlieja savo nepasitenkinimą, pyktį ir kažkokią užslėptą. Būtent kažkokius neigiamus jausmus, negerai. Arba tai yra tiesiog viešai visuomenėje atliekama terapija, psichoterapija, bet jinai nėra gera. Man tai yra nemalonu, bet aš jų paprasčiausiai neskaitau. Smalsumą vedina kartais gal yra kažkokios temos, kurios labai eskaluojamos, nu labai smalsu, bet po pirmų kokių sakinių iš tiesų labai pasišlykšti tuo, kad ten kaip tai rašo, kas ten rašo ir kažkaip, suprantu, kad man tai yra visiškai neįdomu. Aš pasitengiuosiu komentuoti, išreikšdamas savo laisvę nuomonę, kaip ir kiekvienas pilietis, nes turim žodžio laisvę, bet išdinėti kitų, kitaip manančių nevalia. Baudžiamasis kodeksas. 170 straipsnis. Už netinkamus komentarus numatyta bauda iki 3000 litų, ar net laisvės atėmimas iki 3 metų. Be to, pareigūnai gali konfiskuoti pažeidėjo kompiuterinę įrangą. Jei nenorite, kad policija pasibelstų į jūsų duris, prisiminkite, kad yra draudžiami komentarai, kurie skatina smurtą, įžeidžia tautinės, religinės ir kitas mažumas, žemina asmens garbę ir orumą, skatina rasinę, tautinę, religinę ar kitokią neapykantą, grasina, niekina, tyčiojasi, kursto diskriminuoti dėl lyties, seksualinės orientacijos, rasės, socialinės padėties, tikėjimo ar pažiūrų. Lietuvos kriminalinės policijos biure yra specialus padalinys, nusikaltimo elektroninėje erdvėje tyrimo skyrius, kurio pareigūnai nuolatos stebi interneto erdvę visą parą, tiek dieną, tiek naktį. Ir tokius atvejus jie fiksuoja. Taip pat mes apie tai gauname informacijos iš įvairių žmonių, skundų, pavidalų, šiaip skambučių, pareiškimų ir taip toliau. Tokie atvejai tikrai yra matomi, stebimi nuolatos. Ir sužinojus, gavus tokias informacijas, pareigūnai nustato būtent asmenį, kuris tai daro, vietą, iš kurios yra tai daroma, ir yra toliau visi teisiniai kiti procesai. Nuo užgaulių ar neapykantą bei smurtą kurstančių komentatorių mus saugo įstatymai. Todėl, jei komentarai įžeidžia, galime kreiptis į tinklalapio administratorių.
Tai jeigu tiesiog žmogus nepritaria vienai ar kitai nuomonei, tai tokie komentarai nėra šalinami, nes turi būti nuomonių įvairovė ir vien dėl to, kad kažkas kažkam nepritaria, jie nėra šalinami. Bet jeigu būna tikrai skatinti smurtą, tautinę, rasinę, neapykantą, grasinantys komentarai, jie visi laikai yra pašalinami. Tai būna ir tokių komentarų kiekvieną dieną, nes gal užklausų ir su kiekvienais metais jų vis daugiau. Kągi reikėtų daryti, ar ne? Jeigu pastebėjote, kažkur išreiškite nuomonę ir kažkas tai, na, ją papildė, įžeidė galbūt jūs pačius, ar ne, ar jūsų šeimai ir panašiai, tai reikėtų tą informaciją įsisaugoti, dabar kiekvienas, ar ne, beveik turime išmaniuosius telefonus, tai nufotografuoti, būtinai, kad matytųsi ar ne data, laikas, kokio pobūdžio ir panašiai, ir kreiptis tuomet į teisėsaugos institucijas. Tai tą teisę tikrai turi kiekvienas. Taip, tai tuomet baigiant šią temą norisi pasakyti, kad kuo toliau, tuo tikrai mes tampame ar ne kaip ir šiek tiek priklausomi nuo interneto, nes tikrai jis mums ir padeda labai šiais laikais ar ne prieiti prie tam tikros informacijos, susirasti, ieškoti, galų gale ir bendrauti ar ne su išvykusiais artimaisiais į užsienį ir panašiai. Tiesiog reiktų nepamiršti kelių paprastų dalykų, kad darbai ar ne ir lieka darbais, o paprastas, gyvas, nuoširdus bendravimas visuomet bus mielesnis negu internete, nes negalime mes taip išreikšti emocijų ar ne, pasidalinti šypsiną, apkabinimų ir panašiai. Tai stenkitės, kad vaikai, anūkai leistų laiką tiek, kiek reikia, o ne ištisą dieną ir tai neturėtų būti na, kažkoks jo laiko praleidimas, kad netrukdytų ar ne jums kažką tvarkytis namuose, bendrauti, o tiesiog kad tiek, kiek reikia. Taip, na, o dabar norėčiau dar paliesti ir kitą temą. Tai būtų apie nusikaltimus viešoje erdvėje. Nepaslaptis, jų tikrai daugėja. Ir šie nusikaltimai iš tikrųjų yra gan sudėtingi. Juos narpliojant ar ne, nes kaip ir sistemos visos tobulėja tiek patys ir nusikaltėliai, ir tai būna dažniausia didesnio masto bylos ir tie procesai. Tai kalbant apie nusikaltimus viešoje erdvėje, pirmiausia ar ne, reikėtų mums žinoti tą, kas tai yra mūsų priešas, siekiant numatyti gynybos priemonės. Tai kokiegi nusikaltimai vyrauja elektroninėje erdvėje. Tai kaip jau minėjau, informacijos vagystė, kas liečia tas ir juridinius asmenius, ar ne, ne tik fizinius, bandant pasinaudoti masiniu duomenų srautu, ar ne, kad, na, kaip pavyzdys, vat, galėtų siūsti elektroninius laiškus tinklo principu ir panašiai, tai draudžiamos informacijos, viešinimas, platinimas, kaip, pavyzdžiui, vaikų ar ne pornografija, kiti pornografiniai dalykai, tai tas pats ir smurtas ar ne. Tai yra taip pat asmeninės informacijos vagystės, tai jau grinai liečiantis fizinius asmenis, ne tik juridinius, kompiuterinių resursų blokavimas, autorinių teisių pažeidimas. Tai šiuos nusikaltimus galime kaip ir skirstyti į dvi grupes. Tai kur darantis tiesioginę įtaką kompiuteriniai sistemai, tai na, daugiau galbūt yra
juridiniam asmenims daroma ir plačiaja prasme tai bet kokie nusikaltimai, kurie vienokiu ar kitokiu būdu technologijų pagalba gali būti nusikaltimo įrankis. Taigi dažniausiai pasitaikančios nusikaltimų formos tai yra duomenų vagystės ir būtent išpirkos reikalavimas už tų duomenų iššifravimą arba, kaip ir sakant, nesinaudojimą, ar ne? Tai būtent nulaužant įvairius slaptažodžius, programas, kaip atidarant tuos pačius laiškus gautus į savo pašto dėžutes ar tiesiog užėjus ant tam tikros nuorodos. Ir tuomet prašoma pinigų išpirkos arba, kaip pavyzdys, kažkokia informacija būna paviešinęs ar kažkokia nuotrauka ar ne, ir už tai gali reikalauti pinigėlių siekiant, na, pašalinti tą nuotrauką, neva. Tai kaip jau minėjau, tikrai daug šiandien apie tai kalbame, tai yra slaptažodžio išviliojimas. Tai sakau dar kartą, pergalvokit savo slaptažodžius, ar jie tikrai nėra visiems lengvai prieinami ir dar būkit labiau atidesni, prisijunginėdami ir stenkitės jų neišsaugoti. Ir asmens duomenų vagystės. Tai nusikaltimus elektroninėje erdvėje, kaip jau minėjau, tikrai sunku nustatyti, tirti, nes daugelis yra išties sudėtingi ir būna, na, toksai kaip ir tinklas ar ne padarytas, ten iš vienos sąskaitėlės į kitą sąskaitėlę veda pinigėlius. Kad tik kuo mažiau ar ne duomenų, kai kurie, kad, na, net neegzistuojantis asmenys būtų ir panašiai. Tai tam išties reikia tiek valstybei daug finansinių išteklių, personalo, techninių galimybių ir tų pačių specialistų, ekspertų. Apie kibernetinius nusikaltimus, dar ko šiandieną ne tiek daug paminėjau, tai yra intelektinės nuosavybės pažeidimai, tai kaip autorinės teisės, na, pažeidžiantis, tai yra įvairių kūrinių platinimas internetu, tikrai išties labai paplitęs, kuomet yra talpinamos knygos, kino filmai ar ne, muzikos kūriniai, išties daug yra ir kampanijų siekiančių, kad žmonės nesinaudotų tokiais pirotavimo produktais, bet išties dažnai su tuo susiduriame. Taigi elektroninė erdvė yra palanki pažeidėjui, turint elementarių žinių, nesudėtinga nuslėpti savo tapatybę, išduoti duomenis, atsiskaitimus, atliekant elektroniniu būdu ar kriptovaliuta. Tačiau nėra nusikaltimų, kuris nepalieka pėdsakų ir tai reikia mokėti, užfiksuoti ar ne. Sakau, tai reikalauja tam tikrų kartais nemažai resursų ar ne, kad siekiant įrodyti nusikaltelių kaltes. Su kuogi, kokiais nusikaltimais mes dažniausiai susiduriam, tai, na, dažniausia, jie nėra, kad tik lieka internetiniai erdvėjai, na, ar ne, tai gali būti užuomazga internete, ar ne, kažkokios pažinties, kažkokio tai, na, kaip pavyzdys, ar ne, jūsų duomenų iššifravimo, bet vėliau jisai gali persikelti, na, į aktyvius veiksmus, kaip, pavyzdžiui, susipažįstame internete su kažkuo tai ar ne, bendraujame, gali mums pasiūlyti darbą ir panašiai. O štai tai gali būti viena iš prekybos žmonėmis formų, kaip išnaudojamas ar ne, priverstiniam darbui, fiktyviom santokom, verbavimas, išgabenimas į užsienį ar ne, ten laisvės apribojimai ir panašiai. Tai čia pariškintai matote
kokią atsakomybę tai gali užtraukti. Tai kaip jau minėjau, nusikaltimui žmogaus laisvėj, tai gali būti priverstiniam darbui ar ne, patiriant smurtą, grasinimus, apgaulę, laisvės suvaržymas, visa tai apima baudžiamuosius nusikaltimus, užtraukia baudžiamą atsakomybę. Taip pat baudžiamoji atsakomybė yra taikoma ir už tuos pačius komentarus, ar ne, įžeidžiančius, tikrovės netitinkančius, šmeižiančius, ar ne, tai irgi matote, numatytos gali būti piniginės baudos, laisvės apribojimai, areštai, laisvės atimimas netgi iki 1 metų. Taip pat, na, sakau, kiekviena situacija gali būti labai skirtinga, kokios tai sukelti padariniai, kokios buvo pasekmės, tai tas pats neteisėtas informacijos rinkimas apie žmogaus asmens privatų gyvenimą taip pat užtraukia baudžiamą atsakomybę, kur netgi numatyta griežčiausia sankcija laisvės atėmimas iki 3 metų. Tas pats mūsų jau girdėtas aptartas diskriminavimas dėl tautinės rasės įsitikinimų, religijų ar ne. Taip pat ir dažniausia, su kuo irgi susidurėme, tai yra vagystės sukčiavimo atvejai ir tai apima tiek nusikaltelių ateimą į namus, ar ne, vis dar egzistuojančių, kuomet apsimeta socialiniais darbuotojais, policijos pareigūnais, kitais artimaisiais ir prašo nelaimės atveju pinigėlių kažkokiam jūsų artimam, neretas atvejus, kada ateina ir sako, norim suskaičiuoti, pažiūrėti, ar jie tikri, tai tikrai policija ir jokios kitos tarnybos to nedaro, neskaičiuoja tų pinigėlių ar ne, ir tikrai nelygina. Tai mano minėtas atvejis yra įvairūs apsipirkimai internete, kuomet yra žmonės apgaunami. Tai čia norėčiau dar su jumis pažiūrėti vieną vaizdo įrašą. Paspaudžiu patinka, pasidalinu nuorodą, įkeliu nuotrauką, parašau įrašą ir uždedu grotažymę. Tai kasdieniai terminai, su kuriais susidurėme naudodamiesi socialiniais tinklais. Tačiau ar susimastome apie savo privatumą? Prišaukti nelaimę gali net paprasčiausia nuotrauka. Daug atvejų yra su vagystėm susiję, kad žmogus deda, pavyzdžiui, savo namo nuotraukas, tai yra išdėstymas, tam tikri dalykai, kurie yra labai svarbus, labai naudingi žmonėms, kurie kėsinasi apvogti tą, pavyzdžiui, būstą. Taip pat atostogų metu žmonės, kai dedasi savo profiliuose įvairią informaciją, kur atostogauja, tai tuo irgi labai dažnai yra pasinaudojama. Taip pat vaikų, galbūt giminaičių įvairi informacija apie tai, kad ten gavo kažkokias išmokas, gavo palikimą, dar kažkokia, iš kažkur atsirado pakankamai didelės pinigų sumos, tuo yra taip pat pakankamai dažnai pasinaudojama. Komunikacijos specialistai sako, kad nereikia bijoti būti pastebėtam. Svarbiausia tinkamai susitvarkyti socialinių tinklų privatumo nustatymus. Tam pakaks kelių paspaudimų. Norisi pasigirti, kad aš turiu naują automobilį, kaip jis gražiai blizga ir koks jisai žvėriukas ir parodyti savo naujo laikrodžio nuotrauką, nes nu kam tu jį perki, jeigu ne tam, kad pamatytų visi, kokį tu skonį gerą turi. Bet reikėtų irgi pagalvoti pirmiausia turbūt apie tai, kas tai pamatys. Aš turiu susigrupavęs žmonės, nes yra ir daug sekėjų mano asmeninio profilio, yra ir draugų, ir pažįstamų prijungtų į draugų ratą. Tai aš tos pačius draugus esu dar susigrupavęs į tam tikras grupeles, kur, nu, tokius kaip ratelius, kur, žinau, čia yra mano artimiausi draugai, kur čia aš galiu tokį sąmonės rautą paleisti ir jie supras apie ką aš. Čia yra mano kolegos, kuriem galbūt neįdomu kartais mano pamąstymai. Čia yra mano tokie tolimi pažįstami, kuriems neįdomu galbūt kokio aš laikrodį turiu naujo ar dar kažką tai. O čia jau yra visai tokie profesiniai, vadinkim, kontaktai, kuriems įdomiausia yra mano kažkokia tai profesinė nuomonė apie kažkokius tai klausimus. Ir tikrai neįdomu, kur aš esu, ką aš valgau. Gyvenant virtualiame pasaulyje, svarbu nepamiršti, kad veiklą socialinėme tinkle gali pamatyti esamas ar net būsimas darbdavys.
Renkantis darbuotoją, tai gali daug ką nulemti. Dalindamasis, rašydamas, pagalvojat, ar reikia, ką pagalvoti? Dažnai pagalvoju, nes kadangi daug žmonių stebi ir gali stebėti, tarkim, jeigu tai eini kokį nors naują darbo pokalbį ar dar kažką, tam tikri rašymai socialinės tinkluose gali labai atsiliepti. Kažkokios tai baimės nėra, kad kažkas internete gali pasinaudoti jūsų duomenimis. Pagalvojat kartais? Kartais pagalvoju, jo. Bet pagalvoju ir pamiršti po to. Kažkokio atveju nėra buvę? Kol kas ne. Kažkaip ten kažkokių tokių gal ir nededu dalykų, kad kažkokie ten kažko labai būtų galima pasinaudoti. Kuo mažiau informacijos savo teikti ir apie vaikus ypatingai, nepilnamečius, nes tai yra didžiulė žala daroma ir vaikams, kai būna mėgsta mamos pasipuikuoti socialiniuose tinkluose. O šiaip kuo mažiau tokios asmeninio pobūdžio informacijos. Galima bendrauti, draugauti, ten kalbėti, bet jokių būdų neteikti tokių, nes labaigi matoma yra toje erdvėje viskas. Kartais visi norime pasidžiaugti ar pasirodyti, tačiau turime suprasti, tai reikia daryti atsakingai, kad vėliau netektų gailėtis. Taip ir čia taip pat priėmė yra eilė taip pat straipsnių, kurie būtent ir nutinka nusikaltimai tie elektroninė erdvėje, elektroniniu būdu ar ne. Ir jie yra tikrai trunkamieji procesiniai ir mes tą netgi neiškart galime pastebėti. Tai, sakau, didžiausias yra pavojus nukentėti. Žmonės vis labiau užvaldo ir bitkoinų pasimomanijai patikus. Žinau, nukentėti būtent apsiperkant internetu ir tas yra aktualu. Ir tikrai neišėjus iš namų mes kuo toliau, tuo daugiau tuo naudojamės ar ne. Tai liečia ne tik kažkokius, daiktus, drabužius, įrankius ir panašiai, bet sparčiai yra populiarėjantis ir kuomet mums ir maisto produktus pristato jau ar ne, niekur nebereikia eiti iš namų, tai vėlgi dar norėčiau su jumis pasižiūrėti. Žmonės vis labiau užvaldant bitkoinų kasimomanijai patiklus pirkėjai reikalingą kompiuterinę įrangą perka kone aklai, o už ją gerą kainą pasiūlęs pardavėjas gavęs apmokėjimą tiesiog dingsta. Tačiau policijos pareigūnai primena, kad taip dažnai nutinka ne tik su kompiuterinė įranga. Pirkimus geriau atlikti ne internetu, o susitikus su pardavėju. Vien tokių sukčiavimo atvejų pernai metais buvo užfiksuota 169, o šiemet jau per mūsų pirmą, dar net nesibaigusi mėnesį, jau yra 8 atvejai, kai žmonės prarado savo pinigus dėl neatsakingo, neužtikrinto pirkimo. Kai pamato internete, socialiniuose tinkluose ar laikraštyje kažkokį skelbimą, jog parduodama labai gera kaina, tam tikra prekė, susigundo, paskambina, perveda avansą arba netgi visą sumą ir to savo prekės negauna. O tada kaip tyčia tariamo pardavėjo telefonas būna išjungtas, susisiekti nebepavyksta ir pinigai tiesiog nueina šuniui ant uodegos. Tai būtent tos bitkoinų plokštės lygiai taip pat buvo masalas. Iš tiesų susigundė netgi 3 asmenys per visą apskritį. Ne iš tos pačios tariamos parduotuvės pirko, ne iš to paties asmens, tačiau susigundė labai gerą kainą, galimybę užsidirbti ir paprašiusi tam tikros sumos. Dalis pervedė avansą, kiti netgi visą sumą prarado savo pinigus. Rasa Galkauskienė pripažįsta, kad atpažinti sukčiaujantį nuo tikro pardavėjo kartais išties būna nelengva. Perkant prekę už didesnę sumą patariama neskubėti ir įsitikinti parduotuvės patikimumu, nes po įvykio įrodymų apie nusikaltimą įvykdžiusį asmenį gali pritrūkti. Žmonės gundosi viskuo, pradedant autotransporto priemonėmis, netgi traktoriais, keturračiais, motociklais, įvairiausiamis priemonėmis, netgi malkomis ir briketais už geresnę, žymiai pigesnę negu rinkos kainą. Taip pat mobiliaisiais telefonais, kurie padėvėti arba nauji, su garantija, ką tik šviežiai išleisti į rinką ir už labai labai gerą patrauklę kainą. Iš tiesų visko, perka viską, neįsitikinę. O svarbiausia yra, ką vadovautis protingumo kriterijumi. Įsitikinti, jeigu perkate iš pardavėjo, kuris yra asmuo, tai gal neskubėkite pervesti tų savo avansinių pinigų. Iš tiesų, jeigu žmogus parduoda, gal paprasčiau yra atvykti į vietą, su juo susitikti, apžiūrėti prekę ir sumokėti tik tada, kai jau ją turite rankose, arba išvažiuojate su savo naujo automobiliu, arba bent jau paprašyti artimųjų ar draugų, kad jie galėtų atvykti į tą vietą, jeigu jums labai toli. Avansas yra toksai rizikingas dalykas,
Dėl to, kad jeigu pervesit tuos pinigus, tai nereiškia, jog tą prekį ir gausit. O iš tiesų būna netgi žmonių, kurie iš vis perveda visą sumą, už kurią nurodyta, jog perka automobilį, jo net nematė, ar tai kita priemonė. Tai tiesiog reikėtų įsitikinti, kad tas pardavėjas yra patikimas, rekomenduojamas. Lygiai taip pat ir nepasitikėti internetinėmis parduotuvėmis, kurios yra įkurtos ypač ką tik prieš kelias dienas ir turi vos porą prekių savo prekyboje, o siūlo ypatingai pigiai. Jei žadėtų laiku pagal skelbimą ar internetu pirktos prekės negaunate ir kelias paras pardavėjas nieko neatsako, rekomenduojama apie nesąžiningą pirkimo atvejį pranešti policijai. Prarastus pinigus pirkėjas atgaus, jei bus surinkta visa reikiama informacija apie nesąžiningą pardavėją ir sandorį. Deja, gana dažnai sukčiai pinigus nurodo pervesti ne į savo banko sąskaitas, tad atrasti tikrą nusikaltėlį būna gana keblu. Taigi, kaip ir sakė įrašė, ar ne, kad tikrai, jeigu norime pirkti iš internetinių parduotuvių, derėtų pasižiūrėti, kada jos įsikūrė, kiek prekių turit, paskaityti rekomendacijas, paskaityti komentarus, kaip su pristatymo žmonės yra patenkinti ir tuomet įsitikinus, tik tada derėtų pirkti. Kitas yra svarbus irgi momentas, kaip ir kalbėjome, kai perka pagal skelbimus ir nepaslaptis, labai dažnai būna tai su mobilaus ryšio telefonais. Kad jie neretai būna vokti ar ne, pasiūlo mums už gerą kainą ir panašiai. Tai vienas dalykas, siūlyčiau, ką geriau jau ar ne pasitaupyti daugiau pinigėlių, nueiti, nusipirkti naują į saloną, kas bus ir garantija ar ne, patikimiau, jisai naujas, jau ilgiau tarnaus, o ne kažkur tai pigiai ar ne nusipirkti ir neaišku, po kiek laiko gali atvykti pareigūnai ir jį iš jūsų paimti, nes paaiškės, kad jisai voktas. Tai tokie būtų niuansai, sako, skupus moka du kartus ar ne, tai taip tikrai neretai ir pasitaiko. Kitas dar yra dalykas, kas sakau, labai išpopuliarėjęs su įvairiom internetiniam parduotuvėm. Viskas tvarkoja, ar ne? Parduotuvė patikima, aš gaunu prekę, ji kokybiška, aš ją džiaugiuosi ir panašiai. Bet ką mes irgi darome klaidą, pamirštame, tai išsipakuojame ir tą pakuotę išmetame. Kas yra ant mūsų pakuotės? Tai mūsų vardas, pavardė, mūsų adresas, neretai telefono numeris ar ne, jeigu pristatys mūsų neras, reikia su mumis susisiekti. Ir tai yra pagrindiniai duomenys, kurie mus ir identifikuoja. Ir štai mes va taip paprastai savo duomenim ir atsikratome, jų nesaugome. Tai labai, labai svarbus dalykas, kad tą pakuotę, tą viršelį, ar ne, kur yra jūsų duomenys, nuplėšti, sukarpyti, sudeginti, jokių būdų neišmesti. Tai sakau, va, kiek daug niuansų, kiek daug dalykų, viskas nuo mūsų priklauso, ar ne, ir ką mes galim kartais laisva ranka atiduoti nusikaltėliams. Tai pagrindiniai dalykai, pagrindiniai nusikaltimai sutinkami viešoje erdvėje ir galbūt turėtumėte man klausimų dabar jau išklausius dvi šias temas.